Įkvepiančios istorijos. Perpasakojo Dirašanta Dasa Gosvamis. Dedikacija. Ši knyga skiriama Šrilai Prabhupadai, kuris pasakojo autentiškas Vedų ir Puranų istorijas, kad apšviestų pasaulį transcendentiniu žinojimu. Jo paties gyvenimas buvo nepaprasta istorija. Padėka. Norėčiau padėkoti visiems atsidavusiesiems, kurie padėjo išleisti šią knygą. Ypač esu dėkingas Elai Olag už jos kantrų darbą kuriant dizainą ir maketuojant knygą nuo pačios pradžios, Lakšmanui Das už viršelio dizainą ir Padmai Gopi Dasi už priekinio viršelio iliustraciją, Devaki Dasi, Alice Gubai ir Nadeždai Dudaš už iliustracijas, kurios lydi daugumą istorijų. Agnijai Gorpiničieniai ir Lilijai Klačionok, kurios gerokai patobulino istorijas pasitelkusios savo redagavimo ir korektūros įgūdžius. Ir galiausia, iš visos širdies dėkoju tiems, kurie suteikė finansinę paramą ir padrąsino išleisti šią knygą. Tai labai man padėjo. Autorius. Įvadas. Daugelį metų aš rašiau įkvepiančias istorijas ir jomis dalinausi su žmonėmis iš savo adresatų sąrašo. Augant šių istorijų populiarumui, pradėjau gauti ne tik padėkų, bet ir prašymų visus savo pasakojimus sudėti į vieną rinkinį. Būtent tai ir paskatino mane išleisti šią knygą. Kiek tik save prisimename, mes visada pasakojome istorijas. Jos nepaprastai paveikia žmonės. Todėl istorijų pasakojimą galime vadinti vienu iš įtaigiausių komunikavimo būdų. Istorijų pasakojimo tradicija plito iš kartos į kartą žodžiu ir dažnai rašytinę formą. Taip buvo perduodama tapatybė, istorija, individualumas ir kultūra. Geriausi kalbėtojai šiandien yra tie, kurie sugeba asmeniškai sudominti savo klausytoją. Įvaldykite šį įgūdį ir greitai tapsite didžiulį poveikį darančių pranešėjų. Tačiau kuo pasakojimas pranašesnis už kitas komunikavimo formas? Atpasakojimas kaip ryšių priemonė kur kas labiau paveikia klausytoją nei kiti mums įprasti būdai, kuriais susitelkiama į primityvų informacijos ir duomenų pateikimą. Pasakojimai padeda mums patiems patirti, išgyventi ir suprasti informaciją, o ne ją tiesiog vartoti. Išgirdę istoriją, suprantame kontekstą ir geriau suvokiame situaciją. Pasakojimai suasmenina kalbėtojo mintį ir padeda auditorijai pasijusti jos dalimi. Būtent tokia istorija, kuri leidžia klausytojui jaustis taip, tarsi jis pats joje dalyvautų, yra paveikiausia. Taip yra todėl, kad auditorija gali lengviau įsivaizduoti save veikėjų vietoje. Pasakojimai turi galios. Jie sužavi, užburia, paliečia, moko, atkuria, įkvepia, motyvuoja ir prieštarauja. Jie padeda suvokti gyvenimą kitaip, ne kaip intelektinę užduotį, bet kaip asmeninę emocinę patirtį. Istorijos būdas pasiekti žmonės ir sukurti abipusį ryšį. Knyga Įkvepiančios istorijos – tai dvasinių, kultūrinių ir įvairių tikėjimų parabolių kolekcija. Šioje knygoje pateikiami pasakojimai aprėpia daugybę temų. Nuo drąsos, tikslų, problemų ir atkaklumo iki draugystės, santykių, laimės ir sėkmės. Tačiau visi jie turi šį tą bendrą. Pateikia optimistiškesnį požiūrį į mūsų egzistenciją, skatina ugdyti entuziazmą, stoti į akistatą su savo baimėmis, niekada nepasiduoti, tikėti savimi ir pažvelgti į viską iš kitos perspektyvos tam, kad gyvenimą suprastume visapusiškiau. Jei nuoširdžiai priimsite šioje knygoje pateiktus teiginius, neabejotinai praturtinsite savo ir aplinkinių gyvenimą. Ieškote linksmos, šmaikščios ir visapusiškos knygos visai šeimai? Skaitykite šią ir tikrai nesigailėsite.
Dirashanta Dasa Gosvamis. Pirmas skyrius. Sustok ir apmąstyk gyvenimo prasmę. Prasmingiausia gyvenimą skirti tam, kas amžina. Mokykitės gyventi tol, kol gyvenate. Dvasinė amnezija. Įsivaizduokime milijonieriaus sūnų, kuris keliauja automobiliu po kalnus. Staiga automobilis nuslysta nuo kelio į gilų tarpeklį. Vaikinui pavyksta iššokti iš automobilių prieš jam sprogstant. Laimė, jaunuolis nukrinta ant smėlio ir lieka gyvas, tačiau nuo sutrenkimo praranda atmintį. Vėliau jį suranda ir išgelbėja vietinės genties gyventojai. Jie duoda jam naują vardą ir priima į savo bendruomenę. Taigi buvęs princas dabar gyvena varganą medkirčio gyvenimą. Tėvas milijonierius ieško sūnaus ir pagaliau jį suranda, tačiau šis neatpažįsta savo tėvo ir nemano grįžti namo. Tėvui tenka pasamdyti gydytoją, kuris šoko terapijos būdu mėgina sugrąžinti jaunuoliui atmintį. Nors toks gydymas ir labai nemalonus, tačiau galiausiai atmintis grįžta. Vaikinas drauge su tėvu parkeliauja namo ir toliau laimingai gyvena. Lygiai taip pat ir mes esame mylimi Dievo vaikai. Dievo, kuris yra visų karalių karalius, turtingiausias iš visų. Deja, nupuolėme iš savo tikrųjų namų, dvasinio pasaulio, į šį materialų į pasaulį ir kenčiame dėl dvasinės amnezijos. Nuo pat gimimo visuomenė mums nurodo, kas esame ir ką turime daryti. Tu esi štai toks, tavo tikslas yra įgyti tam tikrą profesiją. Mes veikiame tarsi robotai. Kovojame dėl apgailėtinų juslinių malonumų. Krišna nužengia į šį pasaulį pats arba pasiunčia savo sūnus, pranašus arba atsidavusius tarnus, kad pakviestų mus atgal į amžiną ir palaimingą gyvenimą kartu su juo. Tačiau mes nesugebame atpažinti savo tėvo, o ką jau kalbėti apie grįžimą pas jį. Krišna yra besąlygiškai dosnus ir geranoriškas tėvas, per daug mus mylintis, kad įsižeistų dėl atmetimo ir ignoravimo. Tačiau dėl mūsų nenoro suvokti savo tikrąją padėtį, jam tenka pasitelkti materialią gamtą, kad jis sukeltų mums šoko terapiją. Šokas susideda iš trejopų kančių. Adhyatmika klešos, mentalinio streso, kūno negalavimų ir taip toliau. Adhidaivika klešos, stichinių nelaimių, gamtos gaivalų keliamų kančių ir taip toliau. Adhibautika klešos, ginčių, barnių, skyrybų ir taip toliau, ir 4 tipų materialiųjų problemų – senatvės, ligų, mirties ir gimimo iš naujo. Krišna nenori, kad mes kentėtume, tačiau jei kančia reikalinga, kad išgytume, kaip ir bet kuris rūpestingas tėvas, jis leidžia mums laikinai patirti materialias kančias vardan mūsų amžino dvasinio išsigelbėjimo. Šrila Prabhupada, mano dvasinis mokytojas, sakė: materialios būties kančios netiesiogiai mums primena, kad šiame pasaulyje mūsų tikslas ne materija. Kaip? Nors šios kančios trikdo, jos verčia mąstančius žmonės ieškoti Dievo išminties, studijuoti šventraščius tokius kaip Bhagavad Gita, kreiptis į šventuosius mokytojus. Jų skleidžiama šviesa gydo mūsų dvasinę amneziją ir nutiesia kelią, kuriuo kaip dieviški princai galime sugrįžti į savo dvasinius namus. Išmintingumas. Suvokimas, kokie žodžiai, veiksmai ir nusistatymai gali turėti nepageidaujamų pasekmių ir jų vengti. Viešpats Krišna ir Bhagavad Gita. Ši istorija nutiko Benare maždaug prieš 300 metų. Kartą gyveno brahmanas, kuris kasdien prausdavosi Manikarnikos gatę, labai gražioje maudykloje. Vieną dieną apsiplaudamas jis pastebėjo ant laiptų sėdintį ir verkiantį berniuką. Jam labai pagailo vaiko, todėl pasisodino jį ant kelių ir paklausė:
Tu toks nuostabus mažas berniukas. Kasgi nutiko, kodėl taip raudi? Pažvelk į mano nugarą, atsakė berniukas. Brahmanas kilstelėjo berniuko marškinėlius ir pamatė, kad jo nugara nusėta kraujuojančiomis žaizdomis. Vyras be galo pasipiktino ir paklausė, kas tai padarė. Berniukas atsakė, aš tau parodysiu, eime. Brahmanas buvo dar nebaigęs maudytis ir visas šlapias, tačiau paėmė berniuką už rankos ir nusekė paskui jį. Jiedu ėjo gatvėmis, skersgatviais, keliukais ir sustojo priešais nedidelį namuką. Berniukas tarė, šiame name gyvena žmogus, kuris su manimi taip pasielgė. Brahmanas apsižvalgė ir pamatė, kad tai jo paties namai. Jis dar kartą apsidairė, tačiau berniuko jau nebebuvo. Tada Brahmanas įėjo vidun ir atsisėdęs pravirko. Priėjusi žmona jo paklausė, kas nutiko, kodėl verki tu visas šlapias. Šis atsakė, aš sutikau nuostabiai gražų berniuką, tačiau visa jo nugara buvo nusėta žaizdomis. Vaikas pasakė, kad jį šitaip sužalojo kažkas iš mūsų namų. Aš nežinau, kas tai galėtų būti. Ką jis norėjo tuo pasakyti? O Brahmano žmona tarė, nueik rytoj į tą pačią vietą, galbūt vėl sutiksi berniuką. Tai galėjo būti kokia nors dieviška asmenybė, devata. Taigi kitą dieną Brahmanas vėl ten nuėjo ir pamatė tą patį berniuką. Berniukas ir vėl verkė. Brahmanas priėjo prie jo ir paklausė, mano brangus vaike, tu sakai, kad žmogus, kuris tai padarė, yra iš mano namų. Ką tu turėjai galvoje? Berniukas atsakė, pažiūrėk į savo Bhagavad Gitą ir suprasi. Taip taręs jis išnyko. Vyras grįžo namo, paėmė Bhagavad Gitą ir ėmė įdėmiai ją apžiūrinėti. Jau keli mėnesiai jis studijavo šį šventraštį. Jo manymu, kai kurie posmai buvo svarbesni ar siejosi vieni su kitais, todėl kai kur jis buvo prirašęs pastabų, kai ką pabraukęs. Tada Brahmanas nusprendė aplankyti savo guru. Jis papasakojo visą istoriją ir paprašė mokytojo ją paaiškinti. Guru jam atsakė, mano brangus mokiny, kiek kartų esu tau sakęs, kad Bhagavad Gita yra pats Krišna. Tai yra jo energija. Kodėlgi tu braukai ir rašinėji joje? Taip tu įžeidi viešpatį, kuris ir davė tau šią pamoką. Brahmanas tarė, ak, jaučiuosi taip blogai, daugiau niekada taip nedarysiu. Ir ėmė melsti atleidimą. Kitą dieną vėl nuėjęs maudytis, Brahmanas pamatė sėdinti tą patį berniuką, tik šį kartą jis šypsojosi. Vyriškis priėjo prie jo ir tarė, aš labai apgailestauju dėl to, ką padariau. Nors tu esi mažas berniukas, davei man didelę pamoką. Tada vaikas atsakė, taip, aš esu dar mažas, tačiau tu tikriausiai žinai, kad tai aš išdėsčiau Bhagavad Gitą ir kad Gita yra mano. Tai pasakęs, berniukas išnyko visiems laikams. Teisingumas. Moralus ir teisingas elgesys Dievo akivaizdoje, nesvarbu, kas stebi. Vadovavimasis aukštais dorovės principais. Nakties ir dienos sapnas. Kartą ankstyvą rytmetį karalius sušaukė savo ministrus ir pasakė, šią naktį sapnavau įspūdingą sapną. Buvau drugelis, plasnojau nuo gėlės prie gėlės ir gėriau nektarą. Mano sapnas buvo toks ryškus ir tikroviškas, kad rimtai suabejojau, ar aš esu karalius, kuris sapnavo, kad yra drugelis, ar aš drugelis, kuris dabar sapnuoja, kad yra karalius. Toks įprastas reiškinys kaip sapnai yra viena didžiausių žmonijos paslapčių. Kas yra sapnas? Ar jis realus? Jeigu ne, kodėl košmaras daro realų poveikį kūnui, sukelia prakaitavimą, pagreitina ir apsunkina kvėpavimą taip, kaip tai nutinka tik tuo met, kai mes tikrovėje bėgame iš baimės? Ar gali būti, kad mūsų realus gyvenimas taip pat yra sapnas?
Jei pažvelgtume į sapne ir realiame gyvenime patirtus įvykius, ar tarp jų būtų koks esminis skirtumas? Ir tie, ir anie jau pasibaigė, todėl dabar jau nieko nebegalime pakeisti, nebent juos prisiminti. Tai, ką patiriame miegodami, vadiname sapnu, nes viskas baigėsi, kai prabundame. Tad gal ir mirtis bus tarsi pabudimas iš sapno, kurį patiriame dabar, kai nemiegame. Jei giliau pamastytume apie sapnus, suvoktume, kad jie parodo, jog nesame tapatūs savo kūnui. Kai sapnuojame, mūsų kūnas guli lovoje ir fiziškai nieko nepatiria, o mes išgyvename tigro antpuolį ar smagiai leidžiame laiką su princese. Tai reiškia, kad aš, tas, kuris patiria emocijas, nesu kūnas. Vedų šventraščiai aiškina, kad mūsų sąmonė gali būti 4 būsenų. Džagratos, normalaus budrumo, svapnos, sapno, sušupčio, gilaus miego be sapnų ir samadhio, dieviško budrumo. Būdami samadhio būsenos, patiriame, kas esame iš tikrųjų – sielos, mylimi Dievo vaikai. Tačiau dabar, nors fiziškai ir esame budrūs, dvasiškai miegame. Tad atsakyti į karaliaus klausimą galima šitaip. Jis yra dvasinis Dievo vaikas, kuris sapnuoja esąs karalius, džagrata. To sapno metu jis sapnuoja dar vieną sapną, kad yra drugelis, svapna. Miegantis žmogus negali suvokti net šviečiančios saulės egzistavimo, nors saulė palaiko jo gyvybę. Panašiai ir dėl dvasinio snaudulio mes negalime suvokti Dievo buvimo ir meilės, nors jis palaiko mūsų egzistenciją, aprūpindamas šilumą, šviesa, oru, vandeniu ir maistu. Tačiau lygiai kaip miegantį žmogų gali pažadinti garsas, iš dvasinio snaudulio mus gali prikelti dvasinis garsas, šventas Dievo vardas. Todėl giedokime ir prabuskime savo teisėtam džiugiam gyvenimui, kupinam amžinos meilės. Įžvalgumas. Nebijoti nežinomybės. Žvelgiant į problemas, matyti sėkmingus jų sprendimo būdus. Aiškiai suvokti tai, kas vyksta. Girdžiu tai, ką noriu girdėti. Miesto gatve ėjo 2 draugai. Buvo vidurdienis, todėl gatvėje buvo pilna žmonių, pupsėdamos zujo mašinos, žviegė taksi automobiliai, kaukė sirenos. Miesto garsai tiesiog kurtino. Staiga vienas bičiulių tarė kitam. Girdžiu svirpimą. Draugas nustebo. Ką? Gal išprotėjai? Tokiame triukšme neįmanoma išgirsti svirplio. Bet aš esu tikras, kad girdėjau. Tikrai girdėjau svirplį. Nesąmonė, nepatikėjo draugas. Tas, kuris neabejojo girdėjęs svirplį, gerai įsiklausė, tada perėjo gatvę ir prisiartino prie vazono su žaliuojančiais krūmokšniais. Gerai jį apžiūrėjęs, tarp šakelių rado mažą svirplį. Neįtikėtina, apstulbo jo draugas, tavo ausys kažkokios nežmogiškos. Visai ne, atrėmė šis. Mano ausys tokios pačios kaip ir tavo. Viskas priklauso nuo to, ko klausaisi. Eik jau, nenorėjo sutikti draugas. Niekada neišgirsčiau svirplio tokiame ūžesyje. Taip, tai tiesa, prieštaravo pirmasis. Viskas priklauso nuo to, kam teiki reikšmę, tuo įrodysiu. Žiūrėk. Jis pasirausė kišenėje, įsitraukė kelias monetas ir tarsi netyčia numetė jas ant šaligatvio. Nors gatvėje buvo labai triukšminga, visi esantys per 20 pėdų nuo jų atsisuko pažiūrėti, ar tik ne jų pinigai išbyrėjo. Supratai, ką norėjau pasakyti? Paklausė vyrukas. Viskas priklauso nuo to, kas tau svarbu. Kai Kristų apsupo minia žmonių, jis paklausė, kas palietė mano drabužį. Tai išdrįso padaryti moteris, kuri daug metų kraujavo ir jokie gydytojai negalėjo jos išgydyti. Ligonė tikėjusi iš Jėzaus malonės pasveikti ir jos viltys pasiteisino. Tai,
kad Kristus pajuto nežymų prisilietimą prie jo drabužio kraštelio, rodo, į ką nuolat buvo sutelktas jo dėmesys – į Dievą ir Dievo veikimą tą akimirką. Te viešpatauja jūsų širdyje ramybė, kad galėtumėte susitelkti į tai, kas svarbiausia. Krišna yra be galo toli, bet kartu jis visada šalia tų, kurie visą dėmesį skiria dvasiniam gyvenimui. Budrumas. Aiškiai suprasti, kas vyksta aplink mane, kad galėčiau deramai į tai reaguoti. Dėmesingumas. Parodyti asmens ar užduoties svarbą ir skirti tam visą savo dėmesį ir pastangas. Įpročių spąstai. Vieną kaimą užpuolė laukiniai šernai. Jie kasdien atbėgdavo ir niokodavo jį ieškodami ėdesio. Kaimo gyventojai visokiais būdais bandė išguiti šernus, bet to padaryti niekaip nepavyko. Vieną dieną pas kaimo vyresnįjį atėjo išminčius ir pasiūlė savo pagalbą. Kaimo žmonėms jis pasakė, kad šie turės klausyti jo ir daryti taip, kaip bus pasakyta. Nebeturėdami kito pasirinkimo, kaimiečiai sutiko. Išminčius paliepė kaimo gyventojams surinkti maisto iš visų esančių sodybų ir sudėti jį didelio tuščio lauko viduryje. Kaimo žmonės sekė išminčiaus nurodymų, sukrovė maistą lauko viduryje, o netrukus išvydo šimtus laukinių šernų besiartinančių kaimo link. Pradžioje šernai nerimastingai lakstė aplink, tačiau vėliau įsidrąsinę puolė ėsti. Pajutę lengvai galį pasisotinti, šernai kasdien grįždavo jiems palikto ėdalo, o kaimo gyventojai sulig kiekviena diena jiems prikraudavo vis daugiau gėrybių. Po kiek laiko išminčius paliepė žmonėms įkalti 4 baslius lauko kampuose. Laukiniai šernai buvo taip užsiėmę ėdimu, kad baslių nė nepastebėjo. Per kelias savaites jie įprato nuolat be vargo numaišinti alkį. Tada išminčius paprašė atverti lauką tvorą ir joje įstatyti didelius vartus. Kai šie darbai buvo baigti, žmonės subėgų šernams užvėrė vartus ir visi kaimą niokoję gyvūnai liko aptvare. Jie buvo nugalėti. Labai lengva įprasti, ką nors daryti, tačiau sunku įpročių atsikratyti. Šernai buvo pagauti ir uždaryti dėl savo pačių godumo. Jie įprato lengvai gauti ėsti, neįdėdami jokių pastangų. Tai tapo taip patogu, kad gyvūnai nė nepastebėjo, kai buvo apgauti ir įkalinti. Daugelis mūsų esame visai kaip tie šernai. Taip įpratome prie patogaus gyvenimo ir materialių reikalų, kad nė nesuvokiame patekę į spąstus, nes užuot ieškoję laisvės, ieškome saugumo. Laisvė. Būti laisvam, galia veikti, kalbėti ar mąstyti be primestų suvaržymų. Nepriklausomybė, laisvė nuo išorės kontrolės ir apribojimų. Prisirišimas prie žemiškų reikalų. Kadaise gyveno žmogus vardu Kailašas, kuris buvo nepaprastai prisirišęs prie savo namų. Vieną gražią dieną jį aplankė didysis išminčius Narada ir tarė: Kailašai, eime su manimi. Aš keliauju į Vaikunthą, Dievo karalystę. Pasiimsiu tave kartu. Kailašas atsakė: Atleiskite, pone, mano vaikai dar maži, privalau jais pasirūpinti. Gal vėliau. Po 4 metų Narada grįžo pas Kailašą ir vėl paklausė: Ar tu jau pasirengęs? Kailašas atsakė: Deja, pone, dabar turiu pasirūpinti anūkais, be to visiems namie reikia mano patarimų ir pamokymų. Negaliu dabar išvykti. Kai Narada po daugelio metų vėl užsuko į tuos namus, sužinojo, kad Kailašas pasimirė. Susiruošęs keliauti toliau, didysis išminčius pastebėjo tarpduryje garsiai lojantį šunį. Šis suurzgė: O Naradadži, aš esu tas pats Kailašas. Nustebęs Narada tarė:
O Kailašai, tu dabar tapai šunimi. Kągi čia darai? Net ir dabar ne per vėlu. Aš galiu pasiimti tave į Dievo karalystę. Ar nori eiti su manimi? Šuo atsakė, atleisk, ponė, mano sūnus nerūpestingai elgėsi su turtu, kurį sukaupiau, todėl tapau šunimi, kad apsaugočiau jį nuo vagių. Narada iškeliavo pilnas užuojautos prisirišimų supančiotam Kailašui. Praslinko daug metų. Narada vėl grįžo. Paaiškėjo, kad ir šuo nustipo. Su liūdesiu galvodamas, kad Kailašas iškeliavo į kokį nors nežinomą kūną, išminčius nusprendė vykti toliau. Jam beeinant pro ryžių lauką, kuris driekėsi už Kailašo namų, ant kelio sušnypštė gyvatė. Ji kreipėsi į Naradą. Tai aš, Kailašas. Narada nustebo. Kągi tu, Kailašai, veiki gyvatės kūne? Gal bent dabar nori eiti su manimi? Dar nevėlu. Gyvatė atsakė, dabar džiaugiuosi, kad mano sūnus padėjo visus pinigus į banką, bet jie tikri tinginiai ir kiekvieną rytą keliasi labai vėlai. Kol jie knarkia, visus ryžius išvagė kaimynai arba ištripė drambliai. Todėl tapau gyvate ir šliaužioju aplink lauką saugodamas grūdus. Esu labai užsiėmęs, todėl ir dabar negaliu su tavimi keliauti. Matydamas apgailėtiną Kailašo padėtį, Narada Munis garsiai suplojo delnais, šaukdamas Kailašo sūnus ir parodė jiems didžiulę gyvatę, gulinčią jų lauke. Sūnus stvėrė lazdas ir puolė daužyti gyvatę. Kailašas gyvatės kūne raitėsi ir šnypšdamas mėgino pasakyti sūnums, aš esu jūsų tėvas, kodėl mane mušate? Bet kuo daugiau jisai šnypštė, tuo sūnus jį stipriau talžė, kol galų gale visai pribaigė. Dvėsdama gyvatė prisiminė Naradą ir kitame gyvenime išminčiaus malonę tapo didžiu viešpaties Krišnos atsidavusiuoju. Taigi žmogus yra priverstas priimti vieną kūną po kito, kaip jam diktuoja jo paties troškimai ir veikla. Prisirišusysis prie žemiškų dalykų visą jam duotą laiką praleidžia rūpindamasis kūno reikalais. Todėl nuolatos keliauja gimimų ir mirčių ratu. Neprisirišimas. Abejingumas žemiškiems reikalams. Valios jėga. Gebėjimas valdyti savo mintis ir elgesį.